auginame mikrodumblius ir analizuojame galimybės tiek padidinti biomasės kiekį auginant mikrodumblius, tiek aliejus kiekį juose. Nes mikrodumbliai turi tokią savybę, kad jie gali kaupti savo ląstelėse aliejai. Šis rytis yra labai įdomi ne tik mums, bet ir užsienio mokslininkams, labai intensyviai dirbama Amerikoje, teko dalyvauti netgi konferencijose Amerikoje, Kanadoje, kur susirinkę buvo specialistai mikrodumblių. Na, o mes aišku analizuojame galimybės pasitelkti lietuviškus mikrodumblius, tai yra senedesmus, chlorela, rūšis, kurie auga mūsų ežeruose, vasarą ežerai sužaliuoja, tampa gražus, mesgi juos auginame laboratoriją. Kuo dumbliai patrauklus? Tai pirmiausiai tuo, kad jie neužima žemės plotų, kurie skirti žemės ūkio augalams. Juos galima auginti įvairiuose talpose, tiek baseinuose, tiek vamzdžiuose, tiek šiltnamiuose reaktoriai statomi įvairiausi. Ir nėra konkurencijos, vienu žodžiu, su maisto žaliavomis. Be to, mikrodumbliai labai greitai dauginasi, sakoma, kad per parą jų biomasė padidėja. Be to, išeiga, sakoma, iš hektaro yra 7 kart didesnė biodizelino, sakykime, lyginant su, jeigu auginame rapsus. Na, be to, dar viena labai patraukli mikrodumblių savybė yra tai, kad jų auginimui reikalingas anglies dvideginis. Tai tas anglies dvideginis, kuris didina mūsų šiltnamio efektą, kurį mes išleidžiame į atmosferą iš įvairių taršos šaltinių, jį mes galime panaudoti mikrodumblių auginimui. Na, tai atliekame bandymus, kaip tie mikrodumbliai auga, kiek jiems anglies dvideginio reikia, kokios yra optimalios sąlygos, kad jo būtų ne per daug, nes kai per daug rūgštį terpė, jie vėl žūsta. Lygiai taip pat atliekame bandymus, kaip mikrodumblio auginimui panaudoti kitos rūšies nei cheminė mitybinė terpė. Šiaip mikrodumbliams auginti naudojami cheminiai reagentai, tam tikra mitybinė terpė iš jų sudaroma, jos reikia maitinti, kad jie auktų, kaip ir visi kiti organizmai. Mesgi siekdami sumažinti savikainą ir manydami, kad juos naudosim techniniams tikslams, nereikia ypatingai didelio sterilumo, stengiamės juos maitinti įvairiomis atliekomis ir šalutiniais produktais susidarančiais mūsų aplinkoje. Sakykime, substratas liekantis po biodujų gamybos, nuotekų dumblas ir apdorotas dumblas įvairiais būdais savo sudėtyje turi organinės medžiagos pakankamai daug, tai yra azoto ir fosforo. Tai štai šitas atliekas ar šalutinius produktus mes bandome panaudoti mikrodumblių auginimui. Pakankamai neblogai mums sekėsi pakeisti azoto ir fosforo šaltinius auginimo terpė, štai šitai šalutiniais produktais ir atliekomis. Lygiai taip pat labai puikiai mikrodumblių auginimui pritaikėme glicerolį, kuris susidaro kaip šalutinis biodizelino gamybos produktas peristerinimo metu ir pastebėjome, kad tam tikros koncentracijos mitybinėje terpėje didina aliejaus kiekį dumbliuose, ką mes ir siekime. Pavyko pasiekti, kad lietuviški mikrodumbliai sugebėjo sukoncentruoti savyje iki 20 ir daugiau procentų aliejus. Jeigu įprastinėmis sąlygomis juos auginant, jie turėjo tik 2 procentus. Ko reikia, kad tie dumbliai kauptų tą aliejų? Tai vat būtent sureguliuoti mitybinę terpę. Pastebėjome, kad azoto deficitas, sumažintas azoto kiekis ir glicerolio priedas mūsų sąlygomis didina aliejaus kiekį mikrodumbliuose. Kaip jūs įsivaizduojat, ar tai įmanoma įgyvendinti Lietuvoj ir kur bus tie dumbliai auginami? Aš manau, kad tai yra įmanoma, tačiau vis dėlto dar reikalingi ir tolesni tyrimai. Lietuvos klimatas nėra labai palankus, bet kiek mums teko domėtis Vokietijoje, tai mikrodumbliai auginami vamzdiniuose reaktoriuose ir jie yra šiltnamiuose. Ir mikrodumbliai auginami ne ištisus metus, tačiau tik tai pavasario, rudens laikotarpiu, kai atšyla oras, kai šiltnami yra pakankamai aukšta temperatūra, nes jiems reikia ir šilumos, ir šviesos, ir anglies dvideginio, kad gerai auktų. Tai aš matau Lietuvoje irgi potencialą, kad tai galėtų būti auginama šiltnamio sąlygomis kažkur mikrodumbliai.
Beje, mikrodumbliai auginami ne tik tai energetikos reikmėms, bet ir kosmetikai, maisto papildams, kai kurios auginamos rūšys, tačiau ten aišku jau kitokios auginimo sąlygos turi būti, kadangi tai maistas ir vaistas, kaip sakoma, sterilumas ir visa kita. Ir aišku, gaunamas produktas jau tada brangesnis, jau labiau apsimoka auginti, taip pat čia buvo susidomėjimas mikrodumblius naudoti pašarams. Daug kas sako, kad krevetėms jie labai tinka, kaip pašaras. Na tai čia dar ateitis ir mes dar irgi mastom, galbūt ir į tą pusę kažkur tai galbūt žengta žingsnis mūsų tolesnis. Ar buvo vykdomi tokie skaičiavimai, kiek reikėtų išauginti dumblių, kad iš jų išgauti, daleiskim, 50 litrų aliejaus? Nu, tokius skaičiavimus mes neatlikome, bet kaip jau sakiau, iš vieno hektaro 7 kart daugiau biodizelino gaunasi negu iš rapsų. Tai vadinasi, jeigu vieną hektarą darysim baseiną ir jame auginsime tuos mikrodumblius, tai gausime 7 tonas biodizelino. Nes iš vieno hektaro gaunam iš rapsų apie 1 toną. Išgaunant iš dumblių aliejų, tai specializuojatės tik biodizelino gamyboje, o negalvojot kosmetikos pramonėje kažką padaryti? Na taip, šitas klausimas visiems labai rūpi apie kosmetiką ir mes čia turim tokį reaktorių, įsigyję didesnį kiekį, kad užsiauginti dumblių, kad pagaminti jau didesnį kiekį produktų, kurį galima būtų išbandyti, sakykime, variklyje, ten su 100 ml neužteks padaryti bandymą, jau reikia litrais. Taip, galima aliejų panaudoti kosmetikoje, net ir maisto pramonės yra aliejus kaip aliejus, yra toks tarpinis produktas tarp gyvulinių riebalų ir augalinių aliejų pagal savo riebalų rūgščių sudėtį. Bet kažkaip tai mes, na, kosmetiką nelabai užsiemam, kaip sakiau, daugiau nei 25 metus žaidžiam su bioenergetika ir manom, kad mes ir toliau tęsim tą darbą. Šalia pagalvojimai gali būti. Ar jums trūksta žmonių, ar jums įdomesnė būtent tas kritis? Mums įdomesnė būtent tas rytis, mes turime daugiau patyrimo toje srityje. Na, o aliejus, jis nėra kažkoks ten ypatingas kažkuo tai, tas mikrodumblių aliejus. Galbūt ta biomasė jau ten šiek tiek ypatinga, iš jos galima būtų maisto papildus gaminti ir visa kita. Dirbome su aliejumi iš tikrųjų, tačiau pradžioje šitoje laboratorijoje buvo aliejus, ir tai buvo rapsų aliejus, ir tai buvo nežinomas aliejus Lietuvoje, nežinoma nei mitybinė vertė, nei kenksmingos medžiagos. Tais laikais rapsai atėjo iš Kinijos, aliejuje buvo daug eruko rūgšties, gliukozinolatų. Tada tai buvo problema, kai atsirado Lietuvoje rapsai. Atsirado iš Kanados, naujos rūšys, selekcionuotos tų rapsų ir tada reikėjo labai tikrinti būtent dėl eruko rūgšties, dėl sieros junginių arba gliukozinolatų. Šiais laikais sukurtos 3.0 veislės rapsų, kurių nėra praktiškai tų junginių. Ir kaip ir problema atkrito, žiūrime pagrindinį tie aliejaus rodikliai, ten rūgštingumas, peroksidai ir visa kita, kad žmogui atitiktų tuos Europos standartus, kodeks alimentarium standartus, kurie reikalavo tam tikrų verčių. Na ir viskas. Ir jūsų nuomonė, rapsų aliejus, kuris yra gaminamas Lietuvoje, yra geras, taip? Rapsų aliejus, jeigu gaminamas Lietuvoje, yra geras. Jis turi atitikti standartus, kitaip jis negali papulti ant prekystalių paprasčiausiai. Iš tikrųjų, Lietuvoje rapsų aliejaus gamintojų labai sumažėję yra. Šiaip rapsų aliejus savo mitybinė vertė yra pakankamai neblogas. Iš vienos pusės gerai, kad yra nesočiųjų, polinesočiųjų rūgščių. Sako omega 3, omega 6 labai sveika žmogui, iš kitos pusės jis labai greit oksiduojasi. Ir susidaro tie oksidacijos produktai, kurie žmogui vis dėlto yra kenksmingi. Jeigu ilgiau jį laikyti tą rapsų aliejų, aišku, tam tikroj taroje reikia laikyti, kad tai nevyktų oksidacija, tai turėtų būti tamsus buteliai, tai turėtų būti apsaugota nuo šviesos išorinės ir pats rapsų aliejus yra pakankamai geras produktas, jeigu yra pakankamai gerai pagamintas, išlaikant visas technologinės ten sąlygas ir panašiai.